Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Antanas ir šiandieną esame prie apleisto namo ir su manimi yra Edvinas ir Stankas. Ir ginklą duojau. Šiandieną turime dažas video rungtynės. Nepataikai, palauk, reikia lapą. Kažką pasakyti. Tu, aš šaudau, jis mano veido filmuoja. Tai ką, kiebra, ruošiame pirmą rungtį. Mes turim priklijuoti 5 kiaušinius, 3 obolius ir 2 pomidorus. Kiaušinius turės 3 taškus, pomidoras 2 ir obolys 1 tašką. Tai davai, Stankaiti. Čia jau yra 5. A, jau yra 1, 2, 3, 4, 5. A, jau yra. Round 1. Mes turim vieną problemą, kad be akinių aš nelabai matau, tai antrodo nieko nepataikys, nebent. O čia nėra kaip taikytis, tu durns čia nepataikys. Taip, Edvinas pataikė į šitą, tai kaip ir užskaitom, tai 3 taškai. Nu ką, Martynai tavo eilė. Užtaitam ar ne? Ant ribos. Toli. Nesąmonė. Eik, tu savo, nesąmonė. Kiek kas tave taškų? Su mane nulis kol kas. 3, 4. Pataikai. Matai tą virš obolio kiaušinį? Jo. Žiūrėk. 4. Garbingas vienas taškas šitam raunde. Obolys vieną tašką? Tai kam iš viso obolį šaudžiu? Sako, obolį, jie nenuliu. Yes! Du taškai, virkas. Važiuojam toliau. Jė, tu ne per daug šaudai jau. Matai Antaną tą pomidorą? Tikrai. Man skambina. Mama. Klausau. Labas. Gerai, kiaušinių šaudė. Tai ką, draugai, ruošiame antrą rungtį. Tai va, esam paruošę antrą užduotį. Mes turėsime šaudyti pro šitus krūmus, pro šitas žolės į šitas 3 skarbonkės. Mes turime kiekvienas po 3 šūvius. Ir kiekvienas skarbonkė turi po 3 taškus. Einame į užduotį. Buvo. 3 taškai. Jau! Atėjo metas parodyti, kaip reikia šaudyti. Va, kur aš pataikiau. Žiūrėk, kur aš pataikiau. Va. Nesiskaito. Hebra, o čia vat yra, kur aš pataikiau. O yra, buvo. Tai ką, draugai, pagaliau priartėjome prie trečiosios užduoties, prie trečio raundo. Ir aš pralošiu. Šiandieną trečioji užduotį mes turime ypatingą užduotį. Šitie 2 medeliai reiškia mūsų startą. Ir dabar parodysiu visą maršrutą šitos užduoties. Mes pradedam nuo šitos vietos. Bėgame. Pribėgam prie šito medžio. Turime nusitaikyti į šituos 3 podelius. Geltoniai podeliai yra pirmas locationas, tai yra vienas taškas. 3 šoviniai ir pažiūrėsim, kiek mes nušaunam, tiek taškų. Tada iš čia, prie šito medžio, mes turime raudonus podelius ant šito krūmo. Raudoni podeliai yra 2 taškai. Prie šito kelmo atsistoję mes matome 3 žalius podelius. Žali podeliai yra 3 taškai. Taip mes esam pasiruošę ir pradedam trečią raundą. Kokie komentarai?
Nu, pradžia buvo gera, pabaiga dar geresnė. Nu ką, hebra, pataikiau tik du pirmosius, tai yra tik du taškai. Nu nieko. Nu tai ką, hebra, pralošiau ir prisijėmu visą, kaip ir žadėjau, kas pralošė, tas gauna kulką. Tai va, Stankaitis yra pasiruošęs, turi ginklą ir... Nu davai, Stankaitis, aš tavim pasitikiu. Man atrodo, čia negerai baigsiu. Eik tu savo. Pasiruošę. Tik į pirštus nepataikyk. Eik tu savo. Ar yra? Ai, yra? Tokia melinė gera likus. Nu tai ką, hebra, atlaikiau, sužaidėm šitas rungtynės ir noriu padėkoti savo draugam Edvinui ir Stankaičiui. Kad ir labai skaudėjo, kad ir labai nenorėjau gauti šūvį, bet atlaikiau. Tai va, iš tikrųjų noriu padėkoti, kad žiūrėt, su jumis buvo aš Antanas, Edvinas ir Stankaičius ir mes saukom jums iki greito. Galim iki. Dar vieną kartą, ne, prašau. Ne. Damušam. Baigės, ar jūsų? Tu šeis. Vieną. Sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Antanas ir šiandieną. Sorry, viskas. Gerai, pradėjom? Davai. O tu papačio maikės neturėjai? Turėjau. Turėjau, nebe. Sorry, seniai, nefilmavau. Rimtai, nėra gal raudona.